Apla, mes keliu einam. O, dieve. Sendu. Tiesiog sendu, ne? Dar reikia daryti. We did it. Oh. Savo. Atrodo tai nuostabiai. Nu ką, tai tada... Žodžiu, prasideda mūsų iššūkis. Atsiradome grinai pačiam piečiausiam Kauno pakraščiukyje. Tai va, čia yra Kauno teritorija. Ir mes susidūrėme su problema, kad jinai yra pelkė. Ten pelkė, bėgiai, kiti bėgiai. Liudvikas. Iššūkio esmė yra pereiti visą Kauną iš pietinio kaip ir tokio smaigaliuko į šiaurinį. Ir mes turim nesinaudoti gatvę. Mes galim kirsti gatvę, kiaurai, bet jie eiti negalim. Nebent labai limituotą atstumą. Jo, čia ta pradžia turi būti lengvoji dalis. Dar problemas, kurias susiturim, kad reikia šitam spigliukį išlikti. Pagal mane rodo, kad mes tame spigliukį. Čia gal tvora taip ir eina kažkaip? Aha. Mes šiaip galėtume čia eiti. Mes grinai ant ribos. Kol kas dar čia. Štai mes atsiradome pelkėje. Netikėtai komplikuota situacija. Už kiekvieno kampą tyko pavojus. Štai pagavau šitų gaidžių. O, tu irgi pagavai kiek eina savo. Jo, kojos jau visiškai šlapios. Toks neblogas klevas, sakyčiau. Pirmasis nelegalus įsibrovimas. Manau, puikus metas interviu. Kodėl mes einame per Kauną be gatvių? Kas negerai mums. Kažkaip kažkokios ten chromosomas ar kažkas ne ten susidėlioja. Jo, visi tikriausiai. Normaliai sėdami, eina į bažnyčią. Mes sugalvojom kažkokią nesąmonę. Iš tikrųjų ne mes sugalvojom, o ponas Geo Wizard, not sponsored. Bet mes esame sponsored Audible. Ne, jokauju, bet jeigu norės, tai nesutiksim, nes nesąmonė tas Audible. Bet iš tikrųjų jau nusišė. Kodėl mes einame? Nes įdomi misija. Atrodo nekasdienis dalykas. Ir noris tokio iššūkio išbandymo ir kažkokių netikėtų situacijų, kaip pačioj pradžioj realiai. Tai mano toks požiūris. O kaip tu manai? Štai realiai irgi sutikčiau visai. Pas mane gaunasi, kad tiesiog tokie durni išbandymai žiauriai kabina. Nežinau, kas man yra, bet ten dviračių jūrą apvažiuoti kažkodėl reikėjo. Va. Tiesios linijos žygiai, be gatvėjimai. Nu, kažkas tokio išskirtinio. Labai paįvairina tą kasdienybę ir labai tiesiog tokio gyvenimo džiaugsmo jausmas, kad suteikėt. Čia toks dalykas, kur arba turi ir tu jauti ir supranti, nu ir net nereikia paaiškinimo tarsi. Arba jeigu neturi, tai ir kad ir kiek aiškintum, nesuprasi. Galimai. Ta tema, ateikite į klubą Ąžuolas. Taip. Klubas, pats geriausias, ten visi tokie be chromosomų.
Nu ne, bet visi keisti ir tokiom įdomiom idėjom, tai kviečiame. Puikiai pasakyta. Čia skaitosi lengvoji žygio dalis, nes čia mes tiesiog galim eiti, nieks mums netrukdo eiti, o nebent tokie va dalykai gal ir trukdo eiti. Jo, biški trukdo tokie dalykai. Gerai, gal pabandom atgal paeit ir ne į tą pusę, nes ten ežeras. Mes ką tik kaip durneliai bandėm eiti per ežerą, kai mums net nereikia eiti per ežerą. Wow. Eliai, ačiū bebrams. Jeigu ne bebrai, būtų biški komplikuočiau praeit. Paliekame bėgius ir keliaujame toliau ieškoti įdomių išbandymų. Kaip vertini šitą sekciją? Aplomės keliu einam! O, dieve! Mes visai pamiršau. Apsimetam, kad čia kelias, mes net juo eiti negalim. Taip. Mes ką tik iš ten išlindom ir dabar iš karto vėl į šudynas. Let's go. Aha, nice. Smagu, kai yra spygliukų dar aštresnių. O, čia tai radinys. Va, nuostabu. Buvo verta. Sudėtinga situacija atsirado, kur teks mums turbūt bristi. Yra kelias šalia, bet jis jau kaip ir už Kauno ribos. Dabar situacija pasidarė problematiškesnė ir nereikalauja inovatyvių sprendimų. Tikėkimės, kad nebus giliau negu kelias. Jau beveik kelių gylis. Nu, bet kol kas dar numaltai. Aš jau čia smingu labai gerai. Visai nešiltas tas vandenukas. Wow. Ką mes čia darom? What the fuck? Nirstoj Liudvikas iš šūdų. Let's go. Nice. Bet žinok, čia viskas, nes aš ten matau vandenį. Ir tas visas nendrės taip bado kojas. Eina šit. Tiesiog prasmegau. Bet čia dar taip toli, ar tu juokauji? Ar tu juokauji? Tak. Taip po truputį einu. Išsikabinau aš va tai va batus. Liudvikas parekomendavo. Wow, va tiesiog. Tiesiog va toks va. Tu matei tą puodą? Mačiau. Bet šiuo metu fainai ant šito pastovėti. Tiesiog neriam į šitą, ne? Nežinau. Sendit. Tiesiog sendit, ne? O, eik tu kaip sendinai. Eik tu kaip sendinai. Sendit. Oh, geras. Blemba. Okay. Tai čia gilu, ne? Oh, shit. Okay. Aha. Gerai. O, Jo, žinok, čia eina. Žinok, praeit. Jo, aš dar iš čia tave pafilmuosiu. Linksmai atrodo.
Jo, ir ant to pagalio. Man reikia nuo šito atsispirti ir kitą koją dėti ten. Pavyko. Ok, pavyko. Pasikabint bandyti šitą. Ok. Nice. Nice. Varom čia gal, kol kas į sausumą tokia. Ką gerai pavarėm. Pirmas kilometras. Pirmi du kokie, jo. Tiesą Pusantro. sakant, nesu niekada kritęs taip į upę, tai čia buvo įdomu. Gerai, dabar, kad išvengti vėl panašių situacijų, kaip prieš tai jau Liudvikas persirengęs. Mes bandom lipti per čia, tada ten kažkano kiemų jaučiu prabėgti. Mes nepraeisim, man atrodo. Nes čia visur vanduo. Galim pasižiūrėti nuo tą medį. Ugnis bando ant šakos nusileisti. Kažkokia tai viskas okei. Ok. Visiškai galinė. Čia matai va šitą šaką. Jo. Jo, gerai. Šitas daug kančios vėliau sutaupė. Dabar mes atsiradom kitoj pusėje upės, kuri vėliau ten dar labiau išplatėjo. Tai taip lengvai nebūtume jos praėję, kaip čia praėjom. Kaip ir pabėgom iš pelkės, bet kas dabar? Bitgelė. Ojei. Kaip skaniai dilgina. Bet tai čia grinai tavo ūgio dilgelės. Čia irgi įdomus. Tai va, mes priėjom tokią vietą. Pagal žemėlapį čia ale kelias. Komentaruose parašykite, ar čia yra gatvė. Visgi nežinom, ar kelias, bandysim čia. Bet nebus garantą, kad čia praeisim. O ne. Einam ir žiūrim, kada šlapia bus. Aš sugalvojau, perinam gatvę ir tiesiog čia perinam. Viskas. Velniau, tą pelkę. Nėra. Taip ir easy. Čia. Čia lys tiesiai į gatvę. Tai mes čia negalime. Bet į kairę galime. Va ten. O, nice. Pirmas lipimas per tvorą. Filmo? Taip. Jo. Labai vis gražiai vietoj gyvena. Jo. Ačiū. Ateinam va tokiais karališkais keliukais jau kurį laiką. Tai progresas vyksta realiai. Nuėjom ten jau kokius 5 kilometrus, nepalyginamai greičiau negu pirmus 2. Ką daryti su jėse? Tą tiltą
eina pereiti vamzdžiu. O ten tu toli krist ar kaip gaunas? Jo. Palauk, man pasižiūrėti. Blema smagiai. Taip. Čia. Tai yra 2 vamzdžiai. Gali vienu nueiti vieną pusę, kitų grįžti atgal. Aš turėjau omeny, kaip mes iš Irklentės išlipsim ant to dviračių tako. Tai Kauno žvėrį tiesiog dėl kontentų. Jo, gali. Mes negalim to įlipimo daryti priešais akrą. Gal ir galim, jo. Gerai. Tada per akrą. Gerai, tai žodžiu, turim tiltą ir tiltų mes kaip ir negalim eiti. Bet štai koks nuostabus vamzdis padėtas, kaip tik mum. Palaviškai. Nežinau, ar man pavyks. Tai gerai, praplauksiu. O tau šiais pernešt? Ar tu per 2 kartus? Aš gal per 2 kartus. Daugiau jaučiuosi vieną. Bla. Ok. Ir tiesiog nueit dabar pasidėt kuprinę. Jo, ok, ir per tą laiką. Ten, kaip tu plauki. Ir tada grįšiu paimti tavo kuprinę. Gerai, tinka. Tai aš dabar biškį nekalbu, nes aš susikaupęs. Jau gilė. Ugnis eina kietai. Aš neišdrįsau, bet su laiku. Tu su plavkėm bėgsi per gatvę. Ojei. O, mėgstukai. Kažkas mum iš anksto paliko net. Wow. Ačiū. Sponsoriai mūsų pasirūpino viskuom. Čia. Ant kokios atsirado Irklentė, kuri vakar buvo paslėpta šitam miške. Ir dabar biškį paeisim su Irklente, nes jinai yra svarbi mūsų plano įgyvendinimui. Turėtume praeiti. Fines, geras. Ok. Nice. Prisnigta, atrodo. Palei upę, pro šūdas. Ar mes čia galim plaukti upę, ar negalim? Ar tai skaitosi kelias? Tai va, kol kas bandysime eiti ir žiūrėsim. Labą dieną. Mes kažką uncoverinom ką tik. Da, aš galiu gal... O, šit. Čia gervagas, tai bent jau nedilgelis vis tiek. Čia aukštai. Čia atrodė gerai. Čia tipo negalime eiti, nes per daug arti gatvės. Dirbam, pučiam daiktą. Eisim aplankyti Kauno žvėrį. Jo. Ir tada... Galima, jo. Tikriausiai. Tada aš. Jo, jau jinai uždara.
Gerai, mes vis dar stak už kažko esam. Op, op, op. Ok, aš nenoriu į tą eit, sorry. It's crazy. Ir žiauriai sukinėjomės. Atplaukėm prie Kauno žvėries ir to jį atsimušim. Mes biškai užstrigom sausumoj. Come on! Come on! Come on! Gerai, čia šūdas šiaip. O. Okay. Jau čia lipk tiesiog pirmas. Kaip apie tai Tai reikia atsistoti ir, come on, tu tikrai atsistojęs pasieksi taip tą kraštą, tai nėra taip aukštai. Crazy. Bet aš nežinau, kaip man iš tikrųjų kilt. Ir bent už to paimat. Gerai, nice. Oh my god. Wow, okay. Suplyšo kuprinė. Atvarė Gintaras išvežti ją. Mes va per šitą lipom. Galbūt galima būtų sudvejoti, kad mes čia gatvę einam, bet ne. Čia tikrai yra parkavimo aikštelė, o ne gatvė. Komentaruose galite palikti nuomonę apie tai. Čia juokinga į takrę. Tai yra žygio dalis tiesiog. Niekas nežino čia, per kur mes praėjom. Taip. Su savo batais, kur tiesiog žliuks skystis dešiniam bate. Kiekvieną žingsnį. Linksmai. Jo, mum iki čia. Čia tas darželis, man. Netgi du darželiai. Nu jo, savaitgalis, neturėtų būti ten vaikų jokių. Matai, yra teismai visokie, karinės oro pajėgos. Galbūt, kad tvara. Va, iš čia išlysim, čia praeisim. Nice. Jo, ir čia tada tas klausimas, kaip į laisvę atsiras. O, galim tą pasižiūrėti. Nice. Va. Šis hakas. Čia ne gatvė? Apsiste, čia yra, vat, mes čia ateisim, čia turėsim peršokti. Ir tada... Nu, čia nieko tokio, man atrodo. Oh, shit. Matai, čia tokia... Bam, ant šito užvarai, tada medžių nusileidai. Nu gerai, čia jaučiu net gyvai galėsim pasižiūrėti. Tada nu čia whatever, net labai nežymėsiu. Gerai. Nu ir čia tiesiog parkelį pasivaikščiojame. Bet taip, nu atrodo, lyg galima būtų eiti. Gerai, kertam bažnyčios teritoriją. Ir tada mokykla prasideda. Palei stadioną rodo praeiti. Ir tada jau čia peršokt tvorą ir per kapines. Tokiais galime eiti, manau. Jo, čia kažkas. Išrandam į Lidlą, Prosaną nusipirkt. Gerai, kalniečiai. Čia jau jie iš viso taip sudėlioti labai jau patogiai. Tai reikia, čia manau kirsti reikia šitą žietą, bus taip įdomiau. Ir tada šitų parkelių realiai. Viskas. Šitą tilto. Ta kita? Ne, iškart į kairę.
Mes realiai iššokom į vieną darželį, iš jo iššokom, tada iššokom atgal, tada vėl iššokom, tada iššokom į dar vieną darželį ir tada ką tik šio iššokom. Tai va, čia ta teismo teritorija, tai mums čia labai gerai. Mums reikia lyst. Dabar iš teismo teritorijos iššoko per dumpsterius. Du kaliniai. Tai čia tobulai tiesiai mums viskas nekelias. Kol kas realiai mes sulaužėm dar taisyklės. O jau nuo akro tai biškai nusigavom. Nu? Okay. Laisvės alėja. Dar šitą kuprinę. Bandom varyti. Jo. Aha. Čia va išėjimas. Nice. Gal ir ne. Va, yra. Tai įveikėm pirmą tokį intensyvesnį, įtartinesnį ruožą. Pašokinėjom biškį tvorų viską, bet mums pavyko. Lygtai neėjom gatvę ten daug. Jo. Ir ten irgi ginčas ar gatvė ar ne gatvė, nu bet tipo. Mes pasistengiam. Dabar kurį laiką vėl ramiai savo paeisim. Bet tada vėl bus nuotykių. Neina praeit be nuotykių. Bet taip smagiau. Tapęs įimas ąžuolynę. Ja. Давай. Per bažnyčią, per mokyklą ir į kapines. Gertuvė išskrido. Ai, nu. Ir šiti dalykai. Jamba, bet čia labai taip negerai. Iššokimas šitas. Jo, žiūrėjau. Ten iššokom. Bandom. Darom čia? Aha. Jo. Tai va, pasivaikščiojom, pasišokinėjom per kapines. Dabar savanorius jau kirtom, tiesa easy buvo kurį laiką. Dabar dar lygtai ir bus easy kurį laiką. Ir dar viena tokia įdomesnė gal vieta bus. Jo, bus. Tikėkimės, kad čia paeis šitas manevras. Tai ten bandysi? Wow. Jo, visgi geras kolfas buvo. Jo. Arba ne.
į gatvę. Per ligonę. Einam per ligonę, gal ne. Gal pabandom? Ne. Čia atrodo gerai. Tai va, žodžiu, nelipom į tuos ten konteinerius, nes ten labai taip jau apsaugotai atrodė. Atrodė, jo. Bet mes radom būdą apeit, nes naudojant gatvėm, viskas gerai su tuo. Gali būt, kad jau nebebus tvorų lipimų, nes dabar jau kas Kalniečių parkas, Kleboniškis ir finišas. Manau, visiems galėtume parekomenduoti tą smagumą palipti tvoras, nes abu pasikalbėjom, kad pirmą kartą tą darėm ir, nu, iš tikrųjų toks įdomus jausmas. Kažkur peršoki ir tada dairais, kur čia atsirandi. Toks, kur toliau Jo, eit. adrenalinas toks biški. Jo. Reikia greit kažkokį sprendimą priimti. Apgavom vis. Visgi bus dar lipimas. Visgi ne paskutinis lipimas. Smagu ateiti į parką, kai žinai, kad visai lengvai praeit bus galima. Dabar peizažas atrodo daugiabučių namai, kiemai. Ir jau neužilgo pasieksime žiedą, nuo kurio žengsime į tokį šunų parką. Nu ir jau po to į Kleboniškį. Ir likti pelkių nebebus, ir lėlių, ir tvorų. Neteisingai atrodo, bet kaip ir atidirbom. Nu jaučiu gal, nes ten būna žiauriai dideli. O, ten policija važiuoja. Ir dabar kur mūsų galutinis taškas? Paskutinis taškas ten buvo tokia keista sala Nery. Į salą buvo? Nu, Reikia tada, bet mes jau naktį, jau tamsoj. manai? Manau. Bet šiaip idėja man patinka tas kamputis toks. Nu, tipo ant kampučio to... Blema, gera idėja. Reikia kontento, kur jau naktį einam. Ciklopas įjungtas. Bet jau nebelabai toli, ne? Sanitarinė zona, tipo, kad čia sveikatai gali kenksminga gal būti ten eiti. Visgi kažkas mums linki kažko gero. Kažkas nori, kad pabaigtume šitą. Rašo, kad einam 8,5 valandas. Nes čia jau pagal tavo mapą turėtų būti ta upė pirma, ne? Jo, mes upė. Okay. Tai gal čia net nereiks plaukti, žiūrėk. Viskas, aišku, vėl kelnės kiaurai šlapios. Buvo išdžiūvę kokius 5-4 kartus jaučiu šiandien. Ojojoj. Toks susižlugdymas pačiam galui. Tai mes atėjom? Jo, Mes finišavom? Ne. Mums reikia ten. Reikia ten. Ko, rimtai? Vizą, jo. Kaunas. 100%. Jo. Stacija. Nežinau, kaip matosi. Ten upė, sala. Ir mums reikia į ją nuplaukti.
Tik aš tai su liemenė plauksiu. Nes turbūt nedaplaukčiau tiek savo jėgom. Ar pirmas? Ne. Aš irgi ne. Žiauriai toli, aš nežinau. Blemba. Kažkaip baisu, blemba. Man biškai jau taip kojas tirpsta. Pala, biškai pagalvojam. Fuck. Jūs galvojat rimtai, kad mes plauksim per tą durną šaltą vandenį tiek daug? Ne. Eisime apie 2 kilometrus, nežinia kaip, bet ten turėtų būti pabaiga. Galvojam, kad eisim palei šitą tvorą ir rasim, kur jinai baigėsi. Ir paėjom. Ir kągi mes radom. Mes tiesiog kampe esam. Nu tai žodžiu, eisim į kitą pusę. Bet ten lyg tai pavyks. Ir mes užbaigsim. Vis tiek, jo, už Kauno ribų būsim išėję truputį kitoj vietoj, negu planavom, bet vis tiek bus įvykdyta misija. Ir galbūt nereiks šokti per šitą tvorą. Pamatysim. Ta sanitarinė zona, tai galiu pasakyti, gaidys. Mes čia tiek ėjom ir tada tiek atgal ėjom. Ir dabar čia šūdą reiks daryti. Peidinėt namus šitas. Ai. Negaliu patikėti, kad mes vis dar einam. Ir dar jo labiau, kad per tokius. Čia ar tu juokauji? Tai kažkoks tiesiog pasityčiavimas. Mūsų. Čia come on. Negražu taip. Toks ką tik fainas tas miškas buvo. Kas atsitiko, nu? Toks įgil piktas pasidarė. Matau namus. Jo. O man do Marijos tvorom galėtume pakirsti. Tik neišgąsdinam žmonės. Sakai? Jo. Bet mes pastok būsim. Paimti. Ir per jų tvorą išlipsim. I guess. Atrodo, mačiau žmogų. Tiesiog išeinam. Ai, tai čia tai easy. Jo. Nu ką? Va, Tai dabar gatvė. Kaip, Viskas. vidurį. We did it. Oh! So. Kauno pakraščiukas, va. Jau mes už jo. Gerai. Pavyko. Kokie įspūdžiai? Buvo sunkiau, netikėjęs jau prie pabaigos. Norėjęs pabaigti, bet iš tikrųjų tai įspūdingas nuotykis tikrai. Čia wow buvo. Tiesiog tikriausiai labiausiai ir patiko tos netikėtos situacijos, Jo. kur nežinojai, negalėjai tiesiog numatyti, kad tai bus. Galbūt bus ir koks kitas miestas kažkada pereitas. Iš čia žino. Gali būt. Wow, mes padarėm tikrai kažką tokio Taip. didesnio.